Štai ir pamokslas, ir žinia. Ir aš ją pavadinau visą naują. Visą naują norėjau čia visai pavadinti, bet visą naują. Va taip kažkaip tai vat matosi. Noriu skaityti pirmą gabaliuką iš rašto, pirmą tekstą, tai antras laiškas korintiečiams, penktas skyrius, 16 ir 17 eilutės. Paulius sako, todėl nuo šiol mes nei vieno nebepažįstame pagal kūną. Jei mes ir pažinome Kristų pagal kūną, tai dabar taip jo nebepažįstame. Taigi jei kas yra Kristuje, tas yra naujas kūrinys. Kas sena praėjo, štai visa tapo nauja. Tai kas yra Kristuje, jei kas yra Kristuje, jeigu tik esi Kristuje, jeigu tik esi Kristuje, tu esi naujas kūrinys. Tu esi naujas kūrinys, ne senas, bet naujas. Seną praėjo, štai visa tapo nauja. Štai visa tapo nauja. Pabandykim pagalvoti, visa tapo nauja. Apie ką čia raštas kalba? Visa tapo nauja. Gyvenimas tas pats, aplink tas pats, bet visa tapo nauja. To žmogaus, to asmens, kuris perėjo iš tamsybių, iš šviesą, iš mirties į gyvenimą, iš šetono valdžios, jisai nusileido į Jėzų Kristų. Nusileido į Sūnų. Ir staiga jisai tapo ir jo gyvenime viskas nauja. Štai vietoj kūrinys greikiškai skamba ktisis. Jeigu jūs rašote tiesiog žodis ktisis. Jisai reiškia statinys, kūrinys, padaras, tvarka, projektas. Reiškia, galbūt pagal mūsų gyvenimą geriau tiktų projektas. Naujas projektas, naujas projektas, naujas projektas. Prieš kiekvieną darbą, ką mes darom, mes projektuojam, mes galvojam. Galbūt tu ne architektas, bet tu sumanai, ką nors daryti. Pavyzdžiui, šeimininkės. Pavyzdžiui, šeimininkės, tu sumano daryti valgyti, ne, iš pat ryto. Arba svečių pakvietė ir jūs ką darote, pradeda projektą. Projektas kyla širdy, ką kepsite, ką gaminsite, ne, ką pridėsite, kaip staras ir virus. Viskas projektuojama, viskas sumanoma. Jūs nedarote taip pietų, kviečių pietų ir viską dedant, kas po ranką, darot spintelį ir viską berite, ten minkote, ten kepa, nežinia kaip, to niekad nebūna. Kiekvienas mūsų darbas yra prasidėt nuo projekto, nuo minties, nuo sumanimo. Aiškiai, tu sumanai ir tu eini su tuo projektu. Ir tu įgyvendini jį, įgyvendini jį. Tai va, Dievas mus pakvietęs, jis taip pat nedaro nieko chaotiškai. Jisai sumanė mūsų gyvenime, jisai sumanė gyvendinti projektą, savo mintį, savo idėją. Ir ta idėja yra naujas žmogus, naujas kūrinys. Tai, kas sena praėjo, reiškia, visa tai, kas buvo tavo seno, reiškia, gyvenimo būdas, tavo vertybės ir labiausiai tavo pozicija dvasiniam pasaulyje. Tai, kas tu buvai anksčiau, šiandien tu tas nesi. Dievo akise, kai tu įžengi į Jėzų Kristų, staiga tavo gyvenime įvyksta, jau startuoja tas projektas, kurį Dievas sumanė. Aišku, mūsų protas, mūsų įpročiai, mąstymas atsilieka nuo to. Atsilieka. Mes gavome naują poziciją, bet mes dar jos nesuvokime. Ir mes iki galo net nežinome, koksgi Dievo projektas. Todėl Paulius ir sako, prašykime Dievo, kad jis duotų apreiškimo dvasę, kad mes suprastum, kokia jo pašaukimo mintis. Dėl ko jis mane ir tave pašaukė? Va dėl ko jis mane pašaukė? Ar tik dėl to, kad aš čia truputį gerai va, pasijaučiau sekmadienį, turėčiau vieną kitą kažkokį pojūtį, išgydymo gal gaučiau kažkur, galbūt truputį čia, truputį ten. Bet dėl ko jisai pakvietė mane? Dėl ko jisai pakvietė mane? Šiandien laikas susiderinti su Dievu, susiderinti su Juo, mąstyti ir matyti save taip, kaip Dievas mato. Būti bendradarbiais ir šiandien suderinti savo mąstymą su Dievo žodžiu. Suderinti su jo idėja. Suderinti su jo naujų kūrinių. Be abejo, mes turime matyti tą naują kūrinį, mes matyti turime rašte, mes jį gilinamės, mes stebime, mes nagrinėjame, kad galėtume suderinti savo mąstymą tiesiog harmoningai eiti su Dievu.
Reiškia, kalbėti taip, kaip Dievas kalba, apie ką? Apie save. Kalbėti apie save taip, kaip Dievas kalba. Matyti save, kalbėti ir elgtis taip, kas tu iš tiesų esi. Jeigu aš savo, aš tikiu, aš esu naujas kūrinys, o mano kalba kalba, kad aš nieko nesiskiriu nuo to gyvenimo, kaip aš gyvenau, nieko nesiskiriu nuo mano kaimynų, tai mano kalba kalba visai priešingai. Reiškia, aš atsilieku, aš kalbu ne taip, kaip Dievas mane mato. Aš matau save skirtingai, nes mano kalba mane išduoda. Todėl šiandien mūsų užduotis eiti į dvasinę mokyklą, į šventosios dvasios mokyklą, į tiesos apšvietimą, kad mes matytume save teisingai. Ir žinokit, tai kaip mes matome, jeigu mes matome teisingai, mes matome puikius dalykus, kad Dievas mums sudėjo. Ir kaip jis mus mato ir kaip jis mus vertina, ir kokie mes vertingi jo akise. Bet tai mus išlaisvino nuo įvairiausių savęs nuvertinimų, aš ten toks, aš anoks, aš negabus, aš ten nestiprus, aš ten negražus, ten visko, tiek nuvertinimų yra savęs. Ir suprantama, tai mes vertiname, tai žmonės vertina. Bet pagalvokim, kaip Dievas tave vertino, jis tave išrinko, ir pasirodo, tu jam esi vertingas, jis paukojo savo sūnų, kad turėtų tave, reiškia, tu vertingas jam. Taigi, pamatykime, kad ta investicija, tas naujas kūrinys, jis yra brangus Dievo akise. Tai, kad Dievas naują pradeda kurti žmogų mumise, jis pradėjo ir jis įvysto tą žmogų. Tas naujas žmogus yra ne toks, kaip yra pasaulyje, jis nenorėjo tavęs perdaryti, jis norėjo visiškai naują projektą pradėti ir jisai pradėjo. Ir tas naujas žmogus tavyje, tai yra sūnus, sūnaus atvaizdas. Reiškia, pirmas žmogus Adomas, jis atnešė savo visą atvaizdą, savo vertybės, visą kitą, mentalitetą. O dabar atėjo antras Adomas iš dangaus, antras etalonas atėjo. Ir Dievas nori, kad mes būtume panašus į tą antrą Adomą, panašus į Dievo sūnų. Ir tai vadinasi naujas kūrinys. Sena praėjo, viskas tapo nauja. Kaip man gera apie tai kalbėti, aš pats galiu klausyti ir klausyti. Ir taip išvalo nuo visokiausių nesąmonių, žmonių paistalų, išlaisvina nuo, žinai, pastangų tapti kažkuo. Tau nereikia stengtis tapti kažkuo. Tu iš tiesų esi kažkas. Tu jau esi kažkas. Tau nereikia nieko tapti. Tau reikia susiderinti tavo mąstymą, tavo įpročius su tuo, kas tu iš tiesų esi. Viskas. Čia mūsų užduotis. Ir gyventi visą vertį krikščionišką gyvenimą. Čia aš paėmiau gabaliuką iš senos pamokėlės apie naują kūrinį. Žiūrėkit, ką aš čia buvau parašęs. Ai, mintis yra tokia, kad kur mes, kas bebūtų, mes visi Kristo Jėzuje esame viena. Mes labai panašus Kristo Jėzui. Dievas neplanavo man vieno projekto naujo kūrinio, tau kitokio truputį, tau kitokio, o tau trečio. Tas kūrinys yra bendras, yra visiems, jis yra idealas, jis yra tobulas. Jis yra tobulas. Ir mes galime jį lygiuotis, ir kai mes jį lygiuojame, tampame tobuliai. Čia kažkodėl taip parašiau, vietovės suvienyje. Kalėjime visi kaliniai. Kalėjime visi yra kaliniai. Ar tai būtum turtingas ar vargšas? Pažiūrėkit, bet patekai kažkokią vietą, tu gavai kažkokį statusą. Nepriklausomai, tu turtingas ar vargšas, protingas ar kvailas, tu esi kalinys. Tu esi vienoje vietovė ir ta vietovė tave kažkaip apibūdina. Mes visi Dievo vaikai, mes visi esame sutrauktyta viena idėja. Iš kur mes bebūtume, nes pagal kūną niekas nesiskaito. Pagal kūną niekiek nesiskaito, nes tai yra vidinis žmogus.
vidinis žmogus, kur nėra nei tautybių, nei religijų, nei lyties. Galatams parašyta trečiam skyriui nuo 27 iki 28 eilutės ir visi, kurie esate pakrikštyti Kristuje, apsivilkote Kristuje. Visi, kurie esate pakrikštyti, reiškia panardinti Kristų, apsivilkote Kristuje. Nebėra nei žydo, nei graiko, nebėra nei vergo, nei laisvojo, nebėra nei vyro, nei moters. Visi esate viena Kristoje Jėzuje. Todėl šiandien vien šita tiesa išlaisvina Dievo tautą. Ir šita tiesa turėtų taip pat padėti suprasti tiems mokytojams dvasiniams, kurie bažnyčiose šiandien skirsto į moteris ir vyrus. Kartais tenka pamatyti net ir video labai keistų iš radikalių bažnyčių. Tos bažnyčios krikščioniškos. Tos bažnyčios skaito raštą. Tos bažnyčios cituoja raštą ir po to ten žiūri, vienoje pusėje sėdi moteris, kitoje pusėje sėdi vyrai. Nesenai mes žiūrėjome su žmona video, vienoje pusėje moteris, kitoje vyrai. O pamokslininkas apsiputojęs skelbė Dievo žodį. Amerikoje yra daug bažnyčių, kurios yra padalintos. Juodųjų bažnyčia, baltųjų bažnyčia, ispanų bažnyčia. Čia pas mus gali būti rusų bažnyčia, rusiška, lietuviška. Ten rusų bažnyčia, nes ten ruskai duša. Reiškia, ten duša. Čia lietuviška duša, reiškia, dvasia, siela. Dar kokia nors siela. Suskirstimai yra. Ir jie galvoja, kad tai viskas gerai, o tai taip tai turi būti. Bet iš tiesų, Dievas to neskirsto, nes visi šitie dalykai yra ne dvasia, bet tavo siela. Bet tavo kūnas, ar supranti? Bet kiek yra mokymų, jūs pasigilinkite, kiek yra mokymų, kurie yra pastatyti būtent ant skirtumų. Ant skirtumų. Turtingų ten lastelė, biednų lastelė, ten intelektualių žmonių. Aš negaliu su jais. Man kultūrinis šokas būtų su jais. Ir su tais negaliu būti. Va su šito galiu bendrauti. Atrandu bendrų dalykų, bendrų interesų. Žinai, kur yra tavo interesai? Aišku, yra tavo interesai sieloje. Nes mes visi turim bendrų interesų, jeigu mes gyvename dvasioje. Nes dvasioje mes esam bendra ir viena. Ar taip sesės? Broliai. Sesės ir broliai. Šiandien didžiausios diskusijos, ar mes galime skirti tarnautojus moterys? Ar pastorium gali būti moterys? Kitose bažnyčiose, net čia, Vilniuje, negali būti tarnautojų. Būti tarnautojų moterys. Negali. Jinai prastesnė. Silpnesnis indas. Iš tiesų tai ne pagal raštą, o raštas kalba, kad nėra Jėzuje Kristo, nėra nei žydo, nei greiko, nei vergo, nei laisvo, nėra nei vyro, nei moters. Visi esate viena Kristoje Jėzuje. Ir Paulius, būdamas žydas, sako, aš galiu pasigirti pagal kūną ir galėčiau vardinti mano pasiekimus. Ir tai būtų galbūt ir privalumas, bet sako, nėra jokio privalumo. Dievo akise arba Kristoje Jėzuje nėra žydo, nėra graiko, nėra lietuvio, nėra ruso, nėra anglo, nėra. Viskas viena. Ir kas yra dvasioje, tas yra naujas kūrinys. Tas kūrinys yra, būtent kyla iš mūsų naujos dvasinės prigimties. Prigimties reiškia genetikos, reiškia rūšės, reiškia šeimos. Mes visi tapome Dievo šeimos dalimi. Dievo šeimos dalimi ir mes šiandien esame maži tėvukai. Kaip iš iš katytės, iš katės gimsta kačiukai, kaip iš ko čia dar? Iš drambliukai,
Ir žirafos, žirafiukai, taip iš Dievo gimsta dievukai. Mažučiukai, dievukai. Ne, nu logiškai aš jums sakau, nes mes esame gimę iš jo. Mes gimėm iš jo. Ir mes turime jo prigimti. Prigimti reiškia jo genetiką. Mes iš jo kylė. Mes iš jo kylė. Mūsų kūnas nepasikeitė, bet mūsų dvasia pasikeitė ir mūsų naujas gimimas absoliučiai įtakoja mūsų kūną, įtakoja mūsų gyvenimą. Mes esam dievai iš mažosios raidės. Ir Jėzus yra mūsų brolis, jis nesigėdė vadinti mūsų brolis. Reiškia, jisai mūsų brolis yra. Ja? Vieną dieną, sako, atėjo pas jį, susirinko daug žmonių ir sako, mokytojų, čia prie durų yra tavo motina ir tavo broliai. Sako, jie nori su tai pasimatyti. Ir Jėzus čia pasakė šokiruojančius žodžius. Sako, kas yra mano motina ir kas yra mano broliai. Tie, kurie vykdo mano dangiško tėvo valią, jie yra mano broliai. Jie yra mano broliai. Reiškia, jisai parodo yra kita šeima. Kita šeima. Nei tos motinėlės mes nedorime garbinti. Nes jinai pati garbino Jėzų. Sekminių dieną jinai pati laukė šventosios dvasios parašyta su kitais. Laukė šventosios dvasios, jinai buvo tokia pati, nes jinai davė tik kūną jam. Taigi viskas nauja, viskas nauja, viskas nauja. Šiomis dienomis aš pradėjau pamoką apie duonos laužymą. Nusprendžiau dabar pamokėlės dažniau kepti. Ir kai kurie laukia ketvirtadienį, bet buvom vakar Kėdainiuose, bet nežinojo, kad jau ir antra pamoka išėjo. Ir jie suskubo klausyti jos. Ir tikrai leisiu daug dažniau tas pamokėlės, nes kol mes esame kažkur namuose, mes visi turime būti žodyje. Mes turime įtraukti į mokymą. Žiūrėkite, kaip mes turime tai pastovę daryti, sako Paulius Timotiejų. Nors Timotiejus buvo tarnautas, sako, gilinkis į save ir į mokymą. Daryk tai nuolatos, kad išgelbėtum save ir savo klausytojus. Reiškia, ne tai, kad mes sekmadienį išgirdom, o po to jau trečiadienį praškai mes viską pamiršom, kas karalystė yra. Mes gyvename absoliučiai kaip senas kūrinys. Mes mąstome, pasirenkame, mes reaguojame kaip senas kūrinys. Tai suprantama, nes naujo kūrinio arba taip, Dievo valios įtaka tavo vaizduoti į tą būdę pasaulį turi būti nuolatinė. Nuolatinė. Todėl skirkime visuomet laiko apmastyti Dievo žodį, skaityti raštą, pasirinkti maldoj. Tai yra mūsų gyvenimo būdas. Kitaip, tas naujas kūrinys, jisai bus neįsivystęs, neužauga. Neįsivystęs, neužauga ir jį reikia taip pat maitinti. Jį reikia taip pat maitinti. O jis maitinamas kaip? Jis maitinamas vaizdiniais. Jis maitinamas, kai mes nuolat matome. Nes kaip mes matom tą naują kūrinį, mes matom žodį, apreikštam žodį. Apreikštam žodį mes matom ir mes keičiamės į tą patį atvaizdą iš šlovės į šlovę. Iš šlovės į šlovę. Naujas kūrinys ne tik tai charakteris. Naujas kūrinys ne tik tai visas dieviškos savybės tavy. Tai yra nauja meilė, kurią jis mums davė. Ne tik tai džiaugsmas, kuris mums dovanoja. Ne tik užtikrintumas ir ramybė. Bet tai yra sugebėjimai keisti aplink save pasaulį. Keisti aplink save pasaulį. Jis davė mums įgaliojimus, mums davė valdžią. Jo varde, Jėzaus varde, mes turime valdžią. Ar mes žinom apie tai? Jeigu mes žinom, mes turime taikyti. Ir dabar gripo epidemija. Gripo epidemija ir kai aš girdžiu, kai kažkas pasako, nu mes čia visi jau iškrytę, viskam nuvyresnėme, sako, iškrytę mes jau čia, gripas jau iškrytų. Nu, suprantama, kad iškrytų, bet nu, ar buvo kovoti, ar mes kovojam, ar mes
tiesiog galvojame, kad konstatuojame faktą, o apie pergalės kovas pakalbėsim sekmadienį. Pakalbėsim sekmadienį, visi pašūkaliausim ir viskas, ir tuo pasibaigs. O trečiadienį mes jau reaguosime visiškai kitaip negu sekmadienį. Tai kalbam apie tai, kad mes dar neįsigilinom į tas privilegijas, kurias mes turime. Dar mes nepriėmėme to iki galo, ką mes turime. Dėl to, ką mes gavome, dėl mūsų teisių, mums dažną kartą reikia pakovoti, stipriai pakovoti. Kurią čia dieną klausiau liudimo pastoriaus Jongičio. Jisai pasakojo stebėtiną atsitikimą, kas įvyko su jo sūnumi. Vieną dieną jam skambino žmona ir sako, ar žinai, kad mūsų sūnus apsinuodijo mokykloj suvalgęs kažkokio maisto. Jau sako, 12-13 berniukų mirė. Ir jisai yra prie mirties, jis yra animacijoje. Tokį gavo, reiškia, žinutę. Ir pastorius važiuoja į animaciją ir pasiema sūnų. Sako, mes negalime padėti, vežkitės į namo. Jis atsivežė savo sūnų, jau praktiškai mirusi. Namo, jis paguldė ant lovos, jis pradėjo visas mėlynuoti ir mirė. Pastorius Jongičio, jis nepaleido jo ir pradėjo maldą. Jis pradėjo melsti vieną valandą, antrą valandą. Jis sako, Dieve padėk, Dieve padėk, Dieve padėk, Dieve, aš nenoriu jo palikti, Dieve padėk. Sako, Viešpatie Jėzau, ką dabar laikrašiai rašys, kad didžiausiai pasaulyje bažnyčios pastorius sūnus mirė. Pastorius važinėjo visur gydo ligonius, o savo sūnaus negalėjo pagydyti. Jis pradėjo melstis, sako, antrą valandą. Trečią valandą maldojasi stovi už tą sūnų. Ir po trečios valandos staiga jisai pakyla, išvėmė ten kažkokio skyščio. Sako, visą lovą ten sudegė, bet tiek to. Ir pakyla gyvas. Ir kai sūnus sugrįžo iš tenai, jisai pasakojo, kad jis buvo sutikęs Jėzų. Ir jis norėjo pasilikti tenai. Bet sako, Jėzus, tavo tėtis tave susigražina. Tau reikia sugrįžti. Tavo tėtis neleidžia tavęs čia pasilikti ir aš turiu atsakyti į jo tikėjimą, į jo atkaklumą. Tau čia patinka, bet mes turime padaryti, kaip jisai prašo, nes aš pažadėjau, kad išgirsiu maldas. Ir sūnus sugrįžo. Pažiūrėk, koks atkaklumas. Koks stebėtinas mūsų pamokinis atkaklumas. O galima būtų pasakyti, jeigu ne Viešpaties valia, Dievas norėjo paimti. Girdėjau pastorių kai kurių bažnyčių, kitą pastorių niekino už tai, kad jisai norėjo prikelti savo mirusią žmoną. Niekino ir erezijom vadina visai kitaip. Žmona mylė, jis norėjo ją prikelti. Ir čia pasirodė pastoriams, kad tai yra klaida, tai yra paklydimas. Kokį jie Bibliją skaito? Kokį jie raštą skaito? Ką jie skaito? Ar mes esame prisitaikyli, ar mes šiandien imame visas teisės ir mes kovojame kaip naujas kūrys, mes sakome, tai mums nepriklauso, tai ne mūsų dalis. Ir mano lūpas nekalbės nesąmonių, mano lūpas nekalbės ir nežemins Dievo, mano lūpas šiandien kalbės Viešpaties pergalę. Į šitą gyvenimą, kurį mes atėjome, į šitą poziciją, kurį mes atėjome per kryžių. Mes atėjome per kryžių, mes atėjome per Viešpaties mirtį. Tavo raštas sako, kad žodis apie kryžių mums išgelbėtisams yra Dievo jėga. Yra Dievo jėga. Kodėl aš pradėjau, kažko čia pamečiau mintį, dėl to, kad šiandien aš pradėjau mokymus apie duonos laužimą. Yra daug labai aspektų prie šito tarnavimo. Labai daug yra tai, ką tai reiškia. Ką mes darome. Arba turėtume daryti vis dažniau ir dažniau. Paulius sako,
kad tai, kai mes darome, mes viešpatės mirtį minime iki jis ateis. Ir Jėzus paėmė taurę ir sako, tai yra naujoji sandora mano kraujuje. Naujoji sandora mano kraujuje. Reiškia, mano krauje reiškia mano mirtyje. Mano mirtyje. Kitoje vietoje parašyta, kad paveldėjimas pradeda galioti, arba testamentas pradeda galioti mirus testatoriui. Reiškia, testatorius mirė, testatorius arba palikimo turėtojas, jis turi mirti, kad palikimas pradėtų galioti. Kas nors gavo palikimą kada nors? Buvo gavę palikimą, aš tai negavau. Iš vyro gavo palikimą. Nu, mano tėveliai paliko palikimą, bet mano broliu. Nes, nu, taip viskas susidėlioja, bet aš pats nepatyriau to dalyko, kad palikimas būtų parašta. Palieku kastyčiui. Ir tas palikimas, jeigu būtų surašytas, be abejo, jis pradeda galioti, kai testatorius mirės. Gyvam aš negaliu pasakyti, aš einu dabar į savo palikimą. Ne, palauk, dar per anksti. Nu, kiti paskubina, aišku, kad testatorius ten, vienu žodžiu. Ir toliau, bet palikimas pradeda galioti tada, kada testatorius mirės. Testamentas. Dabar mes tikrai brangiai turime knygą, kuri vadinasi Senasis ir Naujasis testamentas. Ne? Ir mes sakom, mes šiandien esam Naujam testamente. O kas yra testamentas? Yra palikimas. Testamentas yra palikimas. Todėl, jeigu tu nematai kaip palikimas, tai, žinai, tai tu prašauni daug. Mes turim kaip čia kažkokį terminą. Testamentas tai mūsų terminas. Krikščioniškas terminas, Naujasis testamentas. Vadinkime Naujasis palikimas. Naujasis palikimas. Aš negirdėjau, kad bažnyčia pavadintų naujo palikimo. Vadin naujo testamento bažnyčia, bet negirdėjau niekur vadintų naujo palikimo bažnyčia. O čia yra, sako Jėzus, jisai paskutinę naktį, jisai paėmė taurę, sako, šita taurė yra naujasis palikimas. Naujasis testamentas. Nes sandora, jį galima versti testamentas, tas pažodis. Tai yra, sako, čia yra naujasis testamentas arba naujasis palikimas mano kraujuje. Gerkite iš jos visi, gerdami visi, jie iš karto dalyvauja, turi dalį tame palikime. Iškiai, ką mes čia darom, sako, buvo dabar, sako, kai mes susirinkame, taip mes minime jo mirtį. Iškiai, mes minime, kad jisai tikrai mirė ir kad mums tikrai atiteko palikimas. Vakar Kėdainiuose kalbėjau apie tai, man pačiam taip stipriai tai sušvito, o Dieve, dar reikia daugiau apie tai kalbėti. Čia yra apie palikimą. Ne tik tai čia paska, ne tik tai apsauga, ne tik tai yra bendravimas Kristaus kūne, turėti bendrą, ne tik valgymas aukos, čia yra palikimas. Mes sakom, aš turiu palikimą. Jau pradės suprasti, kodėl Paulius tiek daug kartų kalba apie palikimą. Ar ką jisai paliko? Ką Jėzus mums paliko? Ta, ką turėjo. Reiškia, mes turime tai, ką jis turi. Ne tik, ką jis turėjo, ką jis galėjo, nes palikimas yra taip pat galios. Aš pradėjau matyti, kad didžiausia praktiškai vertė yra paliktas jo vardas, kad jo vardu mes galime daryti. Reiškia, vardas kaip PIN kodas į didžiausią banko sąskaitą. Reiškia, jo vardu aš galiu viską daryti. Jis turi aukščiausią valdžią visoje žemėje ir visur. Jo vardu lenkiasi visi. Ir vieną dieną, net tie, kurie dabar nemato, nusilenks kiekvienas ir kiekvienos lūpos išpažins, kad Jėzus yra viešpats. Kad Jėzus yra karalių karalius ir viešpačių viešpats. Visi išpažins. Mes šiandien išpažinom, mes tikime jo vardu turime gyvenimą. Bet jisai davė savo vardą, kad jo vardą mes naudotume. Kad jo vardu paklūsta visi demonai, visos lygos, visos aplinkybės, jo vardu paklūsta. Atsimenu pamokėlį, man atėjo mintis ir aš va, tikrai norim ką pasakoti.
Buvo toks dainininkas, Michael Jacksonas. Girdėjau tokį dainininką Michael Jacksoną. Jisai buvo turtingas ir buvo karalius vienu žodžiu. Jisai buvo turtuolis, daug turėjo milijonų. Bet sakoma dabar, po jo mirties, jo giminaičiai uždirba, gauna dar daugiau, negu pas Jacksonas gaudavo, kai buvo gyvas. Kodėl giminaičiai dabar gauna? Todėl, kad jie gavo palikimą. Nes jie buvo susijęti su Jacksono vardu. Vaikai ir visi kiti, tie, kurie paveldėjo jo turtus. Sako, Jacksonas išėjo su dideliam skolom. Reiškia, turtų paveldėjo nulį. Bet jie paveldėjo intelektualų turtą. Jie paveldėjo tai, kas už to vardo yra. Ir tas vardas vis dar neša jiems turtus. Jie gauna dabar tos milijonus, milijardus, net apie 5 milijardus dabar gavė. Jie gauna, nieko nedarė, jie gauna dovanai, jie nieko dėl to nedaro, jiems atneša vardas, kurie yra susieti su to vardu. Tai yra palikimas. Tai yra intelektualus palikimas, ne kad pinigų krūva, bet tu turi tą palikimą ir tu esi dalis to palikimo. Ir kai tu ateini kas kart čianai, pagalvok dar ir tai, kad čia yra palikimas, kad jisai mirė ir paliko palikimą. Jis paliko viską tau. Todėl mes esame Dievo paveldėtojai ir Kristaus bendra paveldėtojai. Jeigu sūnus, jeigu aš Dievo sūnus, aš esu paveldėtojas. Dievo paveldėtojas ir Kristaus bendra paveldėtojas. Tos tiesos yra gilios, tos tiesos yra praktiškos, praktiškai panaudojamos. Visų pirma, tai persmelkia mano sąmonė. Aš esu kitoks. Aš esu kitoks dėl jo sprendimų. Čia aš esu kitoks. Aš esu išgelbėtas, aš esu perkeltas, aš esu apdovanotas. Aš esu praturtintas jame. Tada mano reagavimas į viską yra kitoks. Požiūris į viską yra kitoks. Aš ne taip reaguoju visą kitą, kaip kiti reaguoja, nes aš esu kitoks. Aš esu naujas kūrinys. Naujas kūrinys reaguoja viską kitai. Ir tas naujas kūrinys yra Dievo sūnus. Todėl, kur mes skaitėme antram laiške korintiečiams ir pabaigėm penktam skyriui 17 eilutę, aš noriu paskaityti 18 ir 19. Ten sakoma, kas yra Kristuje, tas yra naujas kūrinys. Sena praėjo, štai visa tapo nauja. O visa tai, kas nauja, iš Dievo, kuris per Jėzų Kristų sutaikino mūsų savimi ir davė mums sutaikinimo tarnavimą. Tai Dievas Kristuje sutaikino su savimi pasaulį, nebeskaitydamas žmonėms jų nusikaltimų ir davė mums sutaikinimo žodį. Kada tas sutaikinimas įvyko? Kada sutaikinimas įvyko, jis įvyko ant kryžiaus. Tai vieta sutaikinimo. Iškai jo mirtis yra taip pat sutaikinimas. Jo mirtis yra sutaikinimas. Visa, kas buvo priešišta, tą mirtimi viskas mirė. Viskas užgeso tą mirtimi. Taigi, prie kryžiaus liko mūsų kaltės, lygos, nesėkmės, skurdas, prakeikimas. Viskas liko ten. Jeigu tu tikrai praeini pro tikrą kryžių, pro tikrą kryžiaus supratimą, tu praeini kaip pro kažkokią, žinai, kad kaip rodau fokusus tokius, va, kaip praeina žmogus labai greitai pro kažkokią, tai, nežinau, ten arką ten praeina ir iš karto jis praeina kitais rūbais. Matė tokių fokusų? Labai greitai, tarsi persirengė. Kaip ten greitai persirengė, nežinau, bet tiesiog yra taip, praeina, praskanuoja kažkas ir visai kitoks išlenda iš kitos pusės. Kitais rūbais. Jis sako, kaip čia greitai tai persirengė dabar. O, fokusas visi ploja, fokusas. Tai primės, kai mes einam iki kryžios, mes su savo skarmalais, mes su savo nuodėmėm, mes su savo prakeikimais lygom, bet kai mes praeiname kryžių,
Mes išeiname naujais šventais drabužiais. Mes išeiname teisumo drabužiais ir mes išeinam jau su kita dalim, su kitu likimu. Mes išeinam su kitu likimu, pasakykame. Tai kitas likimas. Už kryžiaus kitas likimas. Bet jeigu tu už kryžiaus, sakai, aš už kryžiaus, bet tu dar su skarmalais, su kaltėjam, su kalties pasiekmėjam, ir tu sakai, aš praėjau pro kryžių, tu nepraėjai pro kryžių, tu kažkur ten užstrigai, arba tu nesupratai kryžiaus. Tu dar nešiojai tai, ką kryžius turėjo nuimti, nes nukryžiuotasis tai nuimė nuo tavęs. Tai nuimė nuo tavęs. Ir kai tu praeini, tie svoriai turi būti nuimti, tu turi išėti jau kitas naujas kūrinys. Kaip mes tapom naujo kūrinio? Per sutaikinimą, dėl to, kad įvyko auka, dėl to, kad buvo mirtis, kuri mus sutaikė su Dievu. Tau šiandien nieko priešiško nėra. Ir tai, kokia buvo mūsų dalis, už kryžiaus, to mes jau daugiau neturime. Mes turime naują dalį už kryžiaus. Mes turime naują gyvenimą už kryžiaus. Ir apie šitą gyvenimą šventoji dvasia mus verčia mąstyti. Apie tai mus verčia mąstyti šventoji dvasia. Kai mes mąstome tai, kaip mes, kada mes mąstome, kai ateiname čia, mes pradame suprasti. Aha, reiškia, čia yra palikimas. Aha. Čia yra sutaikinimas, čia yra apvalimas. Čia, šitoj vietoj aš miniu jo mirtį. O ką man reiškia jo mirtis? Reiškia, kad visa sena praėjo. Štai viskas tapo nauja. Aš dabar pro šitą auką, aš įeinu į naują šis gyvenimą, naują aplinką. Aleliuja. Šlovė Dievui. Šlovė Dievui. Paulius sako, žodis apie kryžių mums išgelbėjusiems yra Dievo jėga. Žodis apie kryžių žydams yra papiktinimas. Sako, žydai, sako, ko čia dėtas Dievas? Čia gėda, čia pasmerkimas. Čia visiškai sumuštas žmogus. Nuogas sumuštas, kabant kryžių, čia gėda. Sako, čia papiktinimas, ką jūs gelbėjate? Kryžius, čia mirtis, baisi mirtis. Žydams papiktinimas. Pagonims tai kvailystė, sako, kur čia kampas? Mes nesuprantame, kur čia išmintis? Žmogus pasmerktas, kur čia išmintis? Bet mums išgelbėtiesiems, žodis apie kryžių yra Dievo jėga ir Dievo išmintis. Paslėpta krikščionybė, paslėpta tiesa, dar neįminta mislė, dar neįminta mislė. O ką turim? Daug ritualų, daug tradicinio priėjimo prie tai, ką mes darome, prie apmąstymo, nes nesusimastydavau, nesigilindavau į tai, ką mes darome, kad yra labai gili. Ir į prasmė visų to, kas įvyko. O jeigu nesuprantu, reiškia, mane valdo dar kažkiek tai nežinojimas. O kur nežinojimas, ten velnės? Kur nežinojimas, ten velnės? Ir mano nežinojimu jisai naudojasi. Tu sako, pažinsite tiesą ir tiesą padarysiu laisvais. O jeigu aš nežinau, aš kalbu, kitaip negu turėčiau kalbėti, nes aš to nematau, kaip aš turiu matyti. Šiandien mūsų malda yra Dieve apreiškimo dvasia, kad dar stipriau veikia bažnyčiai. Dieve, aš noriu šiandien gilintis į tą tiesą, į tavo kryžių, į tą įvykį, kas įvyko tenai. Kągi reiškia žodis apie kryžių?
Žodis apie kryžių reiškia mokymas apie kryžių. Yra mums išgelbėtiesiems Dievo jėga. Mokymas apie kryžių. Jeigu rašote, matau sesę rašo, užrašyk sesę. Mokymas apie kryžių man yra Dievo jėga. Ne tik žodis apie kryžių, tai nereiškia kryžius, kryžius, kryžius ir jėgos neteina. Kryžius, kryžius, auksinis, sidabrinis, didelis, mažas, kryžius, pašventintas, neteina jėga. Čia ne ta reiškia žodis apie kryžių, tai reiškia mokymas apie kryžių mums išgelbėtasis yra Dievo jėga. Kai mes pradame suprasti, kas įvyko ant kryžiaus, mes pradame tikėti, pradame matyti ir kad jisai mirė ir tai padarė dėl tavęs. Kad tu turėtum kažkokią privilegiją, kad turi naudą iš to. Naudą iš to. Nes ten gimė tavo teisės, ten gimė visiška laisvė tavo, ten gimė visiška sveikata, ten gimė Dievo palankumas ir meilė. Todėl Dievas nieko negali šiandien tau prikaišyti, nes jisai mato, kad jisai nuvalė savo sūnų už tave. Jisai visą savo rūstybę išlėjo sūnaus, to šiandien tavo gyvenime rūstybės nėra. Tavo gyvenimo rūstybės nėra, nes visa rūstybė išsilieja ant jo, o tavo atiteko palankumas, gerumas, priimtinumas, jo paguoda, jo stiprybė, jo visas dangaus bankas ir turi PIN kodą, jo vardą, tai yra Jėzaus vardą. Naujas kūrinys ne tik tai charakteris. Ne tik tai charakteris, naujas kūrinys yra tai, kas susiję, tai, kas prikabinta prie tavo išteisinimo. Kiek mes daug kartų kalbėjom apie tai, kad mes esame atpirkti, kad mus atleista. Čia yra pirminės tiesos, apie kurias kalba raštas, čia pirminės tiesos, kad tavo atleista. Dėl jo vardo, vaikelio, jums atleista. Nu ką žinau, nesijaučiu. Ką žinau, kaip ten yra, nesijaučiu. 10 metų dar nesijaučiu. Vaikeli, vaikeli, kūdikėli, tau atleista dėl jo vardo. Antra tiesa, tu esi atpirktas. Kas yra atpirktas? Ištrauktas iš kažkokios tai aplinkos. Pakeistas savininkas reiškia atpirktas. Kažkas tave turėjo, dabar tas, kuris tave turėjo, jis tavęs neturi, nes kainą sumokėjo kitas. Ir įsigijo tave. Tai yra atpirkimas. Ir tu galvoji, apie ką čia, kaip čia? Bet visą tai, ką mes sakome, atleidimas, atpirkimas, išlaisvinimas iš prakeikimo, prakeikimas to negalioja, mes gilinamės ir dar kai kurie netėjo iki to. Tai tai pusė reikalo. Jeigu šitą mes išmoksime, pusė reikalo. Galatams 3:13. Kristus mus atpirko iš įstatymo prakeikimo. Tapdamas už mūsų prakeikimu, nes parašyta prakeiktas kiekvienas, kuris kybo ant medžio. Kad mums pagonims, jis tai padarė, jis mus atpirko, kad mums pagonims atitektų Abraomo palaiminimas. Jis padarė visų tikslų, ne tik tave atpirko, tau atleido ir mažai joks savo sveikas vienuolėmis. Ir tai labai geras dalykas, ir tai nebeina žmonės iki to. Jisai tai padarė, kad mums atitektų palaiminimas. Tai yra pažadai. Va, prie visų tų turtų aš dar nepaminėjau. Vardas ir dar pažadai. Pažadai yra turtai. Tai yra turtas, pažadai. Jeigu tau turtingas koks nors pažįstamas, normalus žmogus, nešimtų šį žodį, reiškia, svaidantys žodžiais, jis tau pažadėjo, sako, tu toks man malonus. Žinai ką, aš tau padovanoju 1000 eurų. Aš tau dovanoju 1000 eurų. Tu 1000 eurų net nematai. Bet tu jau džiaugiesi, kaip turėdamas. Nes kai šitas žmogus mums 1000 eurų davė. O kur jį yra? Nu jis sakė. Mes džiaugiamės, nes jis pažadėjo. Tu nieko neturi, tik pažadą. Bet tau gera, kad tu esi įvertintas ir tu jau tarsi turintai. O jis pažadėjo 1 milijoną, kitas ateina dar 1 milijoną. Tik žodžiai atrodo, bet jie turi vertę, nes už tų žodžių stovi asmuo,
kuris turi galę tai įvykdyti. Ne šiaip kažkas pasakė ir nieko nedaro, bet tas, kuris turi galę įvykdyti. Todėl pažadai yra didelė vertė, yra vertė, dvasinė vertė. Ir tai yra mūsų turtai. Tėvas davė pažadus. Visi pažadai, Dievo pažadai Jėzui Kristui, taip ir amen. Ką mes šiandien skaitėme? Sveikindami tuos, kurie šį mėnesį gimė, skaitėme iš pakartoto įstatymo 28 skyriaus iki 14 eilutės pažadus. Palaimintas tu įeidamas, palaimintas išeidamas. Man šiandien ypatingai nuskambėjo, kai mes galvom palaimintas, aš galvom, nu tai aš geros nuotaikos. Šiandien geros nuotaikos kažkur įeisiu, gerą nuotaiką išeisiu. Ne apie nuotaiką tai kalbama. Palaiminimas nėra nuotaika, palaiminimas yra konkretus Dievo veiksmas. Reiškia tavo išėjimas iš kažkur, pakeitimas gyvenimo vietos, iš vienų namų perskėlė kitus, tavo šitas judėjimas, palydimas Dievo palaiminimo, Dievo pažado, viskas gerai klostas. Ypatingas palaiminimas, ypatingas kurėjo dėmesys. Ypatingas kurėjo dėmesys. Jisai davė mus pažadus. Vienas iš tokių, tikrai mano manimų, brangiausių pažadų, žinot koks, klausykite. Pažadas atsakytos maldos. Pažadas atsakytos maldos. Žiūrėkite apie Jėzų, kaip kalbėjo. Sako, jisai moko kažką ne tai. Jis klaidingai moko. Bet po to, sako, kaip tai nusidėjėlis galėjo išgydyti tą aklą žmogų. Mes žinome, kad nusidėjėlių Dievas neišklauso. Mes visi žinome, kad nusidėjėlių Dievas negirdi. Tu ką nori, gali daryti, padėti. Negirdžiu aš tavęs, bet sako, jo akis stebi tuos teisiuosius, kad išgirstų jų maldą. Reiškia, jisai klauso tavo maldą ir jisai pažadėjo, kad tavo maldą tikrai atsakysiu. Aš galvoju, čia vienas iš didžiausių pažadų, kad mūsų maldos bus visuomet atsakytos. Tai yra turtas. Tai yra ypatinga privilegija turėti kontaktą su Dievu. Kontaktą su juo, ryšį su juo, kad šiandien mes galime prašyti ir gauti, kad Dievas pažadėjo. Naujo kūrinio dalis. Taigi šiandien mes dalyvausime nuo slaužyme. Ir tie, kurie stebė internetu, galbūt irgi sekmanį kažkur dalyvausite, nuslaužinę. Dalyvauti nuslaužinę, galvokime, kad jo mirtis yra pradžia palikimo. Kad mes turime palikimą. Mes turim tai, ką turi Jėzus. Mes galime tai, ką gali Jėzus. Mes esame tai, kas esą Jėzus. Mes esame tos pačios rūšės. Kągi, brangieji, noriu su jumis kartu mes.